jeigu va šitas dalykas, murlotas jisai vadinasi, jeigu jau jį verčia, tai jis išvers ir šitas plytas. Nes, nu, va tokį plyšiai, tai jūs nejuokaukit. Nu, čia dar ant galvos užkris va šitie va dalykai. Nusiardo šitus makaronus, tai makaronai nesugadinti, plėvelės čia netiek daug, durlonus jį. Pigi ta plėvelė. Šeimininkiai man tokius dalykus sakyt, jei nėra tikslo net žino tokių dalykų, čia turi stok dengėjai ateiti ir sakyt, man reikia polietileno tiek, antikondensacinės ar difuzinės tiek, sąrašiukas, skaičiai tokie, viskas. Ir nerei galvot, va tokius moteriai žinot, ar kur plytai skils, ar kur kažkas tai atsitiks.